esu mokytoja ir dirbu šitoj mokyklai jau 40 metų. Esu tikrai labai laiminga pasirinkus šitą profesiją, nes dirbti su vaikais yra labai didžiulis džiaugsmas. Juos įkvėpti, su jais dalinti savo patirtimi ir gauti iš jų tą žavę nuostabią energiją, kurią jie turi. Jaunystės, eliksyrą ir, žodžiu, visokių gerų emocijų dirbant su vaikais, nes mokytas tai yra tokia profesija, kuri labai reikalauja daug kantrybės, ištvermės, labai daug artistiškumo ir be abejo meilės vaikams. Taigi, mylėjai, su profesinės šventėjus. Mėly Vilniaus Karoliniškių muzikos mokyklos mokytojai. Taip jau sutapo, kad prieš 1,5 metų man teko patirtis parengti paskutinį interviu su šviesios atminties Lietuvos vargonininku Bernardu Vasiliausku. Ir pokalbio pabaigoje jis man tarė: Lukrecija, gyvenime yra dvi svarbiausios profesijos – tai gydytojas fiziniam kūnui ir pedagogas sielai. Nors aš pati pedagoginį darbą dirbu dar tik 2 metus, tačiau iš viso širdies mokytojų dienos proga noriu palinkėti, kad mūsų ištvermė, kūrybiškumas, pasiaukojimas ir kantrybė puoštų ne tik mūsų pačių sielas, bet ir kad būtumėm drąsūs šiais dvasiniais lobiais dalintis kartu su mokiniais. Mūsų gyvenimas tikrai bėga skubiai greitai. Mes dažnai pamąstome, ar gyvenimas yra vertingas kuotai. Ir iš tikrųjų, kai pagalvoji, gyvenimas turbūt vertingas, tiek kiek jis yra prasmingas. Prasmes mes galim tikrai daug kur surasti, bet vieną iš tokių didelių prasmių mes randam ir savo pedagoginiam darbe. Ką aš norėčiau palinkėti pedagogams, tai aišku, begalinės kantrybės. Tikrai jos reikia labai daug. Jeigu menininkai kuria grožį, tai aš manyčiau, pedagogai skleidžia gėrį. Ne? Ir iš tikrųjų, tas, aš jau nekalbu apie tai, kad kažkokie dalykai, kuriuos mes mokom, tai savaime suprantama, bet gėris tai yra tikrai labai svarbus dalykas. Taip kad kuo daugiau gėrio, kuo daugiau nuoširdumo, per nuoširdumą skleisis ir gėris. Mūsų mokytojai, būkite visada linksmi.